Telpa 8,5 tūkstančio žiūrovų, tačiau gali tilpti ir 9 tūkstančiai, yra ir tokia informacija. Ir Bojanas Dublevičius, kiek toliau nuo krepšio, jau pradeda savo kelionę arčiau jo baudos aikštelė, dviguba gynyba prieš Juodkalnietį ir jis ne nuobauda. Taip, pabūdo žaidėjai apsikabino besiginantį žaidėją ir faktas, kad... Perintas kumulys. Kinonas Evansas užsitaiso iš toli patranką ir čia sušaudo varžovų teritoriją. 3-2 patenkinti Žalgirio sirgaliai. Kokių gerų procentų kol kas. Dar vienas perintas kamuolys. Važiuojam toliau. Puiki proga didinti atotrūkį nuo varžovų. Ignas Brazdeikis. Prieš jį nebe Javi Lopezas Arostegi. Žyje. Kitas yra Jaime Pradija. Krisas Džonsas, atšokęs atėtingas metimas, na, akivaizdu, kad turės pagalvoti apie kitokią rotaciją. Dabar Ulanovų išpulti nepavyksta. Jamesas Webas užsitaiso ir metantis tritaškius iki šių rungtynių 47 procentų tikslumų. Devintas jo pataikytas metimas iš 18. Kynanas Evansas. Krisas Džonsas. Edgaras Ulanovas dabar perima Krisą Džonsą globą. Bojanas Dublečius kaip pašokdino Kevariusą Heizą. Geras perdėjimas čia kertančiam. Jūs ir matėm, nors ir kiek suspėjo, bet ant padėjimo klausavų situaciją gerai pasigavo Kevariusą. Taip, tai yra žaidėjas, kuris gali gerai nusimesti kamuolius po pusantro perdavimo Eurolygoje. Jis renka Rolandas Šmitas. Įspūdingų pataikymo procentų ir negali jo palikti laisvą prie trijų taškų zonos, negali leisti jam įsiveržti baudos aikštelę. Krisas Džonsas lygiai taip pat labai pranašumai iki dviejų. Evansas splitina varžovų gynybą. Ulanovas arčiau krepšio. Gerai ir sukuria patys savo situacijas ir galų galia komandos draugams. Ir vėl užtenka vieno klaidinančio. 14 taškų yra tikrai per prastą gynybą, jau labai turim tik tai vieną, kaip sakė, komandinę pražangą. Brazdeikis prieš Jamesą Webą. Sutetinga situacija. Jis savo jėgomis labai smarkiai arba net kartais perdirbina savo jėgas, bet na, kartais tai nėra blogai. Taip, iš tikrųjų taip. Igno Brazdeikio atveju tikrai ne ir tą matėme Europos čempionate. Čia Jamesas įsileidžia Valenciją ir toliau pirmauti. 17-15. Prarastas kamuolys, čia jau tokie antros pusės Vitorijoje vaizdai. Ir čia Ignas Brazdeikis, bravo! Išėjo labai gerai. Dar kartelį čia Javi Lopezas Arostegi. Pagalvojo, kad viskas čia lengvai pasivaikščios, ne per ikną. Dinėja, kad yra aukščiausios klasės Eurolygos žaidėjas. Jamesas Webas, dar vienas jo tritaškis. Vieną pražangą Paulime buvo užsidirbęs Rolandas Šmitas, taigi jo abu Žalgirio aukštūgi turi po vieną pražangą. Bojanas Dublevičius, dar viena pavojinga situacija. Ir... Jis gerai prasplytino ir kita vertus, na, aišku, kažkiek tai reikėtų apie galbūt gynybos sistemos kaitaliojimą pagalvoti. Nepataiko Edgaras Ulanovas, čia Rolandas Šmitas. Kai tu per 6 minutės įmeti 17 taškų, tikrai negali kuo skūstis. Geras perdavimas į baudos aikštelę ir žaidžia puikiai, kurie pasirodė po keitimo, kaip ir Rivero. Dublevičius pagazina Talerį Kevaną, perdavimas čia tiesiog atidavė tokį saldainiuką Rivero. Jis nepataiko pirmojų bandymų. Antruoju jau reikia organizuoti pozicinę ataką, ieškoti pranašumų. Laurinas Birutis pausto situacijoje. Taip, prieš Jaime Pradija, Europos čempioną. Labai daug veiksmų, bet viskas... Žalgiris šiose rungtynėse puolime yra nusiėmęs du kamuolius, varžovai tą padarė jau 4 kartus. Jaime Pradija, jaunas aukštaūgis, talentingas, bet aišku, tokio lygio kaip... Rina irgi gynyba 2-2. Ir aišku, geros kokybiškos Laurino minutės leidžia palsėti ir Kevariusui Heizui. Lukas Lekavičius darbuojasi gynyboje, Arnas Butkevičius iki galo. 2 taškai. Bravo. Ką gali gera gynyba? Taip, be abejo. Ir Dovydą Giedraitį jį bandė užkurti Eurolygoje pirmomis minutėmis Kazys Maksytis, bet Dovis dar tokių kokybiškų minučių ir neturėjo. Tas debutas Vitorijoje nebuvo pats sėkmingiausias. Dar vienas perimtas kamuolys. Ką išdarinėja Arnas Butkevičius, bet lygiai taip pat susitvarko Krisas Džonsas. Čia techninė pražanga. Kazys Maksytis jau buvo išėjęs ant parketo. Taip. Darbeniškis labai nepatenkintas, štai taip. Parodo teisėjų švilp. Taip, na, reikėtų, aišku, pasižiūrėti pakartojimą. Va ten klam. Taip, be jokios abejonės, Kazys išgyveno ir dėl savo žaidėjų, stoja už juos mūrų ir yra tas treneris, kuris gins, kiek tik reikėjo savo žaidėjus ir pasimsės techninės, jeigu matys neteisybę. Tokiais metimas tikrai galim gyventi. Ai, jie vėl klaida. Ir vėl klysta Žalgiris padovanota proga varžom. 7 prarastas kamuolys. Klavera sustoja gudriai. Rungtynėse viskam nutikti. Keičiasi dengimas Žalgiris. Pistol polimas. Ir čia Kevariusius Heizas spėja sutrukdyti Dublevičiui.
Ulanovas, Kinanui Evansui. Reikia pataikyti. Šmitas iš toli. Yra. Pagabas priima kamuolį prieš jį žemesnis Kinanas Evansas. Toliau iš rankų į rankas perdodami kamuoliai, siekiant palankių užsikytimo situacijų. Čia kaip gyčia matome atakuoja iš toli, bando išgelbėti besibaigintį atakos laiką ir prastai atitvertas žmogus. Leidžia Jamesui Webui pelnyti du taškus. Su pražanga Ignas Brazdeikis. Ar tai antroje rungtynių pusėje? Dublevičius prieš dvigubą gynybą. Gerą gynybą. Prasižengti Žalgiris nebegali, kuris tikrai turi talento parodyti savo agresyvumą. Krisas Džonsas. Dabar prie jo yra Kinanas Evansas. Okay. Būtent tas kūno valdymas ir pauzės yra tai, kuo Krisas Džonsas ir karaliauja Eurolygoje. Čia dar ir perimtas kamuolys. Kevarius Azieizas. Ūgio deficitą turinti varžo Tomas Dimša. Nėra taškų iš jo, yra duplių. 48-40, ekipas skiria 8 taškai, laiko dar labai daug, bet reikia gintis. Čia Jamesas Webas. Tai atiduoti kamuolį ant perimetro, ten buvo jo gynyba. Galų gale ir Jamesas Webas prameta savo pirmą metimą šios dienos rungtynėse. Iki tol buvo pataikęs visus 6. Šmitas yra. Labai ten nebuvo lengva Kevariusui Heizui atstovėti vienas prieš vieną prieš Krisą Džonsą. Šmitas drąsiai ištovė. Bravo. Per 16 minučių labai geras rezultatas. Geriausias sezono rezultatas pagrime. Jaredas Harperis, oi kaip laisvas jis buvo. Taip, aš ir pritariu tau, ką mes kalbėjom prieš šupnės. Kažkaip reikia atsiriboti nuo to, ar ta komanda yra stipresnė, ar ta silpnesnė. Akivaizdu, kad vieną komandą nuvertinęs, tikrai gali patirti pralaimėjimą šitoje. Atimo derinys būtent buvo skirtas jam. 9 taškai Brazdeikio sąskaitai buvo 10 šią savaitę su Baskonija. Čia perimtas kamuolys. Ignas. Smaginasi Ignas Brazdeikis. Dainė. Harperis. Spaniškas pick and rollas. Jo toks staigus metimus. Faktas ir rezultatas bus pagerintas. Labai norisi tuo tikėti. Čia Ignas Brazdeikis pats atsikovoja kamuolį. Vėl Harperis bando užsivesti. Perdamas Viktorui Klaverui. Klaveras turi erdvių. Yra gynyba. Nusimeta kamuolį ir čia aikštėje, čia Jaredas Harperis iki galo, kaip dabar jis nepataiko, čia tiesiog dovanėlė Kauno Žalgiriui. Evansas iki galo, su kontaktu, du taškai. Apie 3 sekundės. Taip, žiūrėsime, kiek laiko užmuš Valencija. Harperis iš toli, pradeda mesti daugiau. Taip, skubai prieki Žalgirį. Puikus perdavimas. Wow, iki galo čia žaidžia Žalgiris, greitavimą puolime pelnyti taškų. Faktas, kad pražanga vis tiek yra į naudą Žalgiriui. Krepeličius, 3 pražangos per pirmosius du kėlinius. Čia kirsto taip ir pražangas pasiskirsto Valencijos klube. Čia Taileris Kevana. Bando pritraukti prie savęs gynybos. Gerai nusimeta kamuolį Kevarius Azieizas. Ir čia Evansas. Evansas. Klaverų išbandymas gynyboje. Prieš greitesnį varžovą. Evansas iki galo. Du taškai. Puikus kamero atakavimas. Ir kągi, tai galbūt šansas pabėgti į priekį. Lopka tikrai, dabar Žalgiris yra tikrai mangos. Muy incredible. Atšokti nepatogiai iš šono Krisą Džonsą. Žalgiris jau priekyje, vienu tašku. Reikia tęsti šią bangą. Dvigubą gynybą prieš Kiminą Evansą. Ar pavyks nusimesti kamuolį? Pavyksta tą padaryti. Sukamas kamuolys toliau. Arnas Butkevičius, arčiau krepšio. Kaip dalyjasi kamuolį Kauno Žalgiris? Opozicijas to mes ir labiausiai laukime. Patogiai jį nusiimti puolime. 7 sekundės Krisas Džonsas. Atakuos Tylerį Kevaną. Labai sunku Tylerį Kevaną apsiginti prieš to. Ateina Butkevičius. Labai aštrus perdamas Jaredui Harperiui, stringa Valencijos ataka, dabar aikštėje nėra Kriso Džonso. Prepeličius vėl bando pramušti iš toli ir pramuša. Na, ką ir kalbėjome, Klemanas Prepeličius gali pramesti 4-5 metimus, bet būkite ramus, jis ir... Įmestas kamuolys po susikeitimo varžovų gynyboje Edgarui Ulanovui. Taileris Kevana, dabar be tikro vidurio polėjo rungtyniauja Kauno Žalgiris čia. Kovo dėl kamuolio Rolandas Šmitas. Antruoju bandymu. Taškai krepšyje. Užaštinti puolimą, kai baigėsi atakos laikas. Perdamas Klaverui. Klaveras atšokęs. Gera gynyba. Gera Ulanovo gynyba. Neišmetė metimo. Dabar meta nesąmonę. Aišku, buvo priverstas mesti kažkokį metimą. Gelbėti situaciją, bet situacija buvo per sunki. Evansas pasisuka ir bravo. Lygų 71-70. Išmetė ten greitajame puolime Rolandas Šmitas. Kevanau. Gera. Dublevičius per rankas iš toli atakuoja ir Arnas Butkevičius kaip ištraukia Arnas Butkevičius tiesiog beveik pagal kiekvieną statistikos eilutę
Jau pikiam pop situaciją su Kabanau. Galbūt ir Kabanau tritaškį pridės. Yra! Taip ir yra. Va taip. Tyleris Kabanau. Ir vėl turi dirbti gynyboje. Negali prasižengti Kauno Žalgiris. Jamesas Webas. Radebal. Arčiau krepšio. Daug perdaimų suranda Rivero Žas Evansas. Dvigubą gynybą prieš Kimeną Evansą, perimtas kamuolys, Žalgiris tiesiog sustojo, laukia, kol pasibaigs laikas, o tai yra žalingiausia. Jonesas iki galo. Bando priimti kamuolį Lukas Lekavičius. Labai rizikingi momentai, Edgaras Ulanovas bus siunčiamas pritarimas. Pasitarimas, taip. Taip, taip, taip. Vienu metu tiesiog išgazino toks vaizdas. Yra. Patanas meta antrą baudos metimą. Ir jį pataiko. O metas baudų metimų ir buvo pelnęs tik du taškus. Krisas Džiaunsas. Valencia neima timeouto. Žalgiris prasižengė prieš Krisą Džiaunsą. Pirmoje pusėje didžiąją dalį tų naudingumo balų susirinko Krisas Džiaunsas. Ir pirėjoje po jo pataikytų baudų metimų. Valencia buvo priekyje. Dabar pataiko vieną iš dviejų kova dėl kamuolio su juo Žalgiris. Ir čia pražanga prieš Edgarą Ulanovą. Antrą baudos metimą prametęs Krisas Džiaunsas. Taip. Dar kartelį. Matėm, kad neatsitvėrė gerai kamuolį ir... Čia tiesiog nesugrėbė kamuolį tvirtai Rivero. Prašė ir pražangos jis, o pražanga buvo prieš Edgarą Ulanovą. Ulė. Yra. Taip, reikia neprisivirt košės. Taip ir nereikėtų dabar būduoti, manau, reikia, kiek galima stabdyti laiką, taip. Krisas Džiaunsas. Gera gynyba. Prepeličius. Meta labai sunku metimą. Su kamuoliu Kauno Žalgiris. Taip, tai yra viskas. Kauno Žalgiris švenčia antrą šio sezono pergalę varžovų arenoje.